kokį nors psichikos sutrikimą, tame tarpe ir autizmą. Dažniausiai tai lyga jau būna prasidėjusi, tiesiog galbūt kartais mes dar jos ir nepastebim, ne visada sutrikimas ar lyga pasireiškia ūmiai ir labai taip aiškiai. Kartais mes su kažkokiais tai simptomais tiesiog susidurėm ir į juos nekreipiame dėmesio, o kada ateina laikas ir taip tampa jau pastebim ir šeimos nariams, ir aplinkiniams, ir kada jau supranti, kad reikia ieškoti profesionalų pagalbos, tai kaip minėjau, labai dažnai bandai ieškoti priežasčių, visų pirma, atsakymų savo. Ir tai tiesiog gali būti paprasčiausias sutapimas, kad tu prisimeni, kad tuo metu buvai dėl vienos ar kitos lygos skiepytis. Bet pasikartosiu, bet matyt, šiuo atveju pasikartoti verta, nėra nei vienos psichikos lygos ar psichikos sutrikimo, kur mokslas bent įtartų, kad jis galėtų būti, galėtų kilti, galėtų atsirasti, galėtų būti išprovokuotas būtent vienos ar kitos vakcinos. Aš turėčiau dar tą klausimą ir daktarė Drevinskinė palikti, ar vakcinos gali pakenkti vaiko sveikatai? Aš norėčiau perfrazuoti truputėlį klausimą. Ar gali vakcinos laikinai sutrikdyti vaiko sveikatą? Jeigu klausimas yra toks, tai aš galiu sakyti, kad taip gali. Ir visą tai aprašyta nepageidaujamų vakcinos reiškinių sąraše. Tai gali būti trumpalaikis temperatūros pakėlimas, tai gali būti odos, paodžio sutrikimai, pakitimai, bet visą tai laikina, visą tai praeina. O plačiaja prasme, vakcinų naudojimas tai tik tai gerina vaiko sveikatą, vaiko gyvenimo kokybę. Ir grįžtant prie klausimo ir ryšio vakcinos ir autizmas, tai aš norėčiau pakreipti pokalbį tą linkmę, ką gali padaryti rašytiniai šaltiniai ir ką gali padaryti žiniasklaida, neatsakingai vertindama tam tikrus reiškinius vaiko vystimo eigoje. Tai 99 metais britų gydytojas gastroenterologas Andrew Wickefeldas parašė pastebėjęs 12 vaikų, kad sutriko vaiko raida virš vienerių metų ir labai autoritetingas medicinos žurnalas išspausdino straipsnį, aprašydamas šios 12 vaikų duomenis savo žurnale, Lanceto žurnale. Ir tai yra pavyzdys, kaip visa visuomenė tai išgirdo. Ir nors tas pats žurnalas buvo parašęs paneigimą, ir nors buvo daromi dideli klinikiniai tyrimai, įrodantis, kad jo nėra jokio ryšio tarp MMR vakcinos ir autizmo atsiradimo, visuomenė išgirdo. Ir kaip pasieka to, per 3 metus Europoje susirgo apie 60 tūkstančių žmonių tymais, neskiepytom MMR vakciną. Ir mes, dirbantis imunoprofilaktikos srityje, pastebim tai, kad iki dabar banga sukelta 99 metais rytasi ir tik paskutiniais metais, kai Vilniuje buvo protrūkis tymų susirgymo, šiek tiek, bent mano poliklinikoje, kur aš dirbu, šiek tiek sergamumas tymai, skiepijimas MMR vakciną, atsisakančių skiepytis MMR vakciną sumažėjo. Taip, kad aš antrinu daktarė Davidonienė, kad negali autizmas kilti paskiepijus MMR vakciną ir pabrėžiu, kaip atsakingai mes turime vertinti žiniasklaidoje dirbančių žurnalistų, televizijos darbuotojų, skleidžiančių tam tikrus mitus apie vakcinaciją. Ačiū, daktarė. Na čia galima nebent tik tai tiek pridurt, kad vis tik tai turbūt įvertindami žiniasklaidos darbo specifiką, mes suprantam, kad jie visada ieškos įvairiausių sensacijų ir taip toliau. Ir jeigu, sakysim, ministras aktyviai eis į televizijos laidą, būtinai ieškos jam kokio nors oponento ir panašiai. Bet problema turbūt yra ta, kad neetiškai paskleista mokslinė informacija, kuri iš esmės pasirodė pseudo mokslinė informacija, iki šiol vis dar kartais yra keliama į paviršių kaip mokslinė tam tikrų tame tarpe mūsų medikų. Na, taip, prašau. Taip, aš tik tai norėjau, labai pritariu Jums, bet galvoju, kad šis
tai yra labai svarbi problema mūsų bendravimo su žiniasklaida, teisingo bendravimo su žiniasklaida, kad nebūtų mūsų visuomenė klaidinama. Taip, tai dėkui visiems čia dalyvaujantis, ką mes ir bandom daryti, ir susirinko, dėstau pasakyti, geriausiai kiekvieno savo srities specialistai. Ir tame tarpe, sakysim, eina diskusija ir apie alergijas. Na, bet turbūt profesorė Dubakienė geriausiai gali atsakyti, kaip čia su tom alergijom yra. Prašau, profesorė. Na, tai, kas liečia alergiją, alerginės ligas, tai Lietuvoje tikrai, aš galiu pasakyti, tarp visuomenės yra didžiulis nesupratimas, tos problemos ir apskritai didžiulė dezinformacija. Nes tenka dažnai konsultuojant ligonius vis paneiginėti, ne, čia jums jokios alergijos nėra, jūs netaip suprantate. Ir aišku, čia taip pat vėlgi sudaro mums problemas, taip pat ir žiniasklaida, nemažai pasidarbuoja tą linkmę, kad paskleistų tikrai neteisingą informaciją ir dėl to aš manau, kad tikrai vat, būtent ekspertų ir tų, kurie tikrai išmano savo reikalą, tai jų žodis turėtų būti paskutinis. Tai, na, kalbant apie skiepus ir alergijas, tai taip, aišku, dabar problema jinai aktualėja, yra daroma nemažų tyrimų ir, tarkim, ir mes vykdom tokią nacionalinę lėtinį neįspecifinių, iškia, lygų projektą, alergologinį projektą ir tų vaikų mes tikrai turėsime nemažai. Dabar turime neužmiršti tai, kad vėlgi alergija yra labai konkretus dalykas. Alergija yra konkrečiam alergenui, maisto produktui, žiedadulkė, konkrečiai dulkerkė, kad gynominiams gyvūnėliams, kad tiem šunim ir taip toliau. Dabar ir todėl tikrai nėra nei vienos, galbūt, galim pasakyti, turbūt nėra, nors gal drąsiai galėsiu pasakyti tai, kad turbūt nėra nei vieno alergiško vaiko, kurio negalima būtų skiepyti. Visados, tai yra, kalbant apie vakcinas, tai mes turim kalbėti apie tai, apie tos vakcinos sudėtį, apie jos sudedamasias dalis. Tarkim, dabar, jeigu galvojant apie tai, kad, reiškia, gripo vakcina anksčiau būdavo kultivuojama, ten kiaušinio ir kiaušinio baltymo likdavo ir tai yra tikrai didžiulė grėsmė, tai dabar taip nėra. Dabar yra naudomas ląstelių kultūras, yra jos visiškai išgrynintas. Tai kad galvot, kad ten buvo, reiškia, želatina kaip vienas iš komponentų alergenių taip pat, tai dabar ta linkme, vakcinų gamybos linkme labai yra intensyviai dirbama ir kadangi vėlgi ir, na, sakau, tai turi, visų pirma, turėtų būti įrodyta, kad tikrai, tarkim, ta vakcina, tas komponentas sukėlė alergiją. Ir vėl turime atsiminti tai, kad, aš sakau, vėlgi yra labai didžiulė, nu, žmonių nesupratimas ir galbūt nepaaiškia nei gydytojai, nei ir jie patys interpretuoja, būtent interpretacijos pačių žmonių, pačių jaunų tėvų, tai va tai yra ir baisiausia, kai nėra tikrų faktų. Na, dabar, tarkim, galbant apie tai, kad, reiškia, ir, kad yra labai daug atopinio dermatito atvejų, reiškia, kudikėlė, maži vaikai ir taip toliau, bet tai yra paumėjimai, yra remisijos ir visados tu gali sulaukti remisiją, kada tu gali tą vaiką paskiepyti. Tikrai nėra, kad tu to vaiko visiškai neskiepytum, kas yra masiškai dabar daroma. Yra bijoma, reiškia, jauni tėvai prisiskaitė interneto ir taip toliau visokių ten tų straipsnelių ir jie tiki tuo ir jie neskiepia ir sudaro didelių problemų, tarp kito sudaro didelių problemų ir mum alergologam tolimesniem būtent alerginių ligų gydymui tų vaikų. Tai, na, vėlgi sakau, kiekvienu atveju turi būti sprendžiama individualiai ir turi būti labai tikslus įrodymai. Ir tada tu sprendi, kaip daryti, bet tikrai nebūna taip, kad tu visiškai negalėtum to vaiko neskiepyti, nes yra tikrai mirtinai pavojingų infekcijų, mirtinų ligų, nuo kurių tai yra būtina skiepyti. Tai, nežinau, čia galima būtų daug kalbėti, bet... Ačiū, profesorė, kaip tik atnešė panašų klausimą, kaip skiepyti alergijas linkusius vaikus. Ir kam rizikuoti savo sveikais vaikais skiepijant nuo ligų, kurių nebėra? Kas prisims atsakomybę už šalutinius skiepų poveikius? Aš norėčiau tik paryškinti klausimą. Pasakyti, kad ligų, kurių nebėra šiandien, yra be galo pavojinga. Poliomielito Lietuvoje lyg ir neturime. Tačiau tie, kurie išvažiuos į Indiją, ar išvažiuos į Vietnamą, ar į Pakistaną. Gal net į Izraelį. Jie gali atsivežti poliomielitą. Jūs įsivaizduojat. Dar kartą pabrėžiu, nėra jausmo, kad ligų nebėra. Uždaros sienos pasibaigė, valstybės nėra uždaros. Pasaulyje keliaujama per visus kontinentus, todėl mes susidurėm su ligom, kurių anksčiau nematėm.
net iš Pietų Afrikos, kurių mums infekcinėse lygose niekas nedėstė. Štai dabar jas turime, Europa turi tų lygų ir Lietuva gali susidurti su bet kuriom lygom, kurios pasaulyje egzistuoja. Taigi yra lygos, dėmesio būdėti. Ir saugokit savo vaikučius, nes tai bus be galo pavojinga. Tai yra nematomi dalykai. Tik po to trenkia per kūnas, kada staiga diagnozuojama tokia pavojinga lyga. Tai aš manau, savotiškai gal ryšas ir sekantis klausimas, kur daktarui Bakasienui pirmiausiai adresuosiu, kad nuo raupų buvo skiepijama nuo 64 metų iki 77. Paklausėjas rašo, kiek jiem teko rasti informacijos. Tai yra 13 metų ir jie išnyko. Nors tikrai ne visi iki vieno žmonės buvo skiepyti. Tuo tarpu nuo koklišo, difterijos, stabligės, poliomielito skiepijama jau mažiausiai 30 metų. Ir paklausėjas rašo, aš pati esu skiepyta nuo šių lygų, bet jos neišnyksta. Tas pats ir su timais, raudonukė, timais, kiaulytė. Kokia yra to priežastis? Pratesdamas ministro mintį, kurie žmonės sako, kad lygų nėra. Lygų nėra tuo met, kada jų nėra ne vieno atvejo pasaulyje. Jeigu yra registruojami, kurioje nors šalyje pavieniai atvejai, reiškia, šita lyga yra, jinai egzistuoja ir reikia priimti visas priemonės ir jas vykdyti, kad neišplistų, nesusidarytų galimybė atsirasti protrūkiam grupiniam susirgymam. Kas liečia raupus, tai pasaulio sveikatos organizacija yra patvirtinusi ir įgyvendina išplėstinės imunizacijos programą. 92 metais pasaulio sveikatos organizacija priėmė rezoliuciją, kur buvo nurodyta šalim pasitvirtinti nacionalinės imunizacijos programas. Lietuva pirmais nepriklausomybės metais sukūrė tokią programą, ją suderino su pasaulio sveikatos organizacijos Europos biuro ekspertais, Danijos serumo instituto ekspertais ir tai buvo pripažinta kaip viena iš geriausių programų rytų Europoje. Kalbant apie raupus, tai dėka būtent tos, kaip minėjau, išplėstinės imunizacijos programos, pasaulio sveikatos organizacija buvo priėmus keletą tikslų. Vienas iš tikslų buvo iki tam tikro laikotarpio likviduoti šią infekciją. Ir visas pasaulis vykdė šią programą, tai yra vykdė skiepijimus. Skiepijimai vyko įvairiose pasaulio šalyse, net buvo toks momentas, kai gamintojai nespėdavo pagaminti vakcinos ir aš atsimenu, kai pasaulio sveikatos organizacija kreipėsi į Rusiją, nors Rusijos vakcina buvo gana tokia reaktogeniška ir duodavo komplikacijų po skiepijimo, bet jie apsaugodavo nusirgymo, kad padėti pasiekti atitinkamas apimtis. Ką tai reiškia? Tai reiškia valdyti infekciją. Infekcijos valdyme, epidemiologija yra keletas momentų, kurių nereikia pamiršti. Tai yra infekcijos šaltinis, perdavimo keliai ir imli visuomenė. Ir mes, epidemiologai, turim pasakyti, į kurį tašką yra tikslingiausia šiuo metu veikti. Ar, sakysim, užkirsti perdavimo kelius, ar apsaugoti imlę visuomenę, ar sunaikinti infekcijos šaltinį, kad jo nebūtų. Todėl raupų likvidavimo politikoje buvo nuspręsta, kad pasiekti tam tikro lygio skiepijimų apimtis, kad nebegalėtų virusas cirkuliuoti tarp žmonių, nes užsikrėtus paskiepytam žmogui virusas žūsta, yra sunyksta jisai. Kas liečia ir tam tikrų apimčių dėka buvo pasiekta rezultatas, kad išnyko viruso cirkuliacija ir paskutiniu metu buvo padaryta inventorizacija būtent šio viruso ir buvo tik tai keliose mokslinėse laboratorijose mokslo tikslais šis virusas buvo paliktas ir griežtai prižiūrimas, kad jisai neišplistų nei į aplinką, niekur, kad neatsirastų vėl galimybė jam cirkuliuoti tarp žmonių. Kas liečia tymus, yra ir kitas infekcijas, pasaulio sveikatos organizacija taip pat yra priėmus tikslą ir uždavinį, kad iki 2015 metų
būtent išnaikinti šias infekcijas. Kitas infekcijas yra numatyta sumažinti sergamumą. Jeigu mes tik tai skiriasi raupai nuo tymų tuo, kad norint sustabdyti tymų plitimą, mums reikia pasiekti daug didesnės imunizacijos apimtis, reikia virš 90%, 99%, tuo tarpu, kai raupam užteko tik tai 80%. Ir šiuo metu mes matom, kai šalys, kurios jau pasiekė tam tikras apimtis skiepimų, bet vis tiek atsiranda asmenų, kurie dėl vienokios ar kitokios priežasties yra nepaskiepyti. Ir atsiranda toks momentas, kada šalyje nėra registruojama nacionaliniam lygmenyje, nėra registruojamų susirgimų, bet kadangi yra nepaskiepytas tam tikras skaičius asmenų, yra galimybė įvežtinio, importinio atvejo, kuris gali būti įvežtas į šalį. Ir tai yra įvykę ir Lietuvoje. Lietuvoje buvo pavieniai tymų atvejai registruoti, tačiau atsirado įvežtinė atvejai ir net buvo protrūkis. Taip kad šios infekcijos plitimo kelias yra labai lengvas, labai greitai jinai plintanti, jinai yra taip vadinami laki infekcija, todėl ją valdyti yra gana sunku. Dėka sistemingo, ilgalaikio ir aukšto lygio apimčių skiepimų vykdymo galima tikėtis, kad bus ir ši infekcija suvaldyta. Ačiū, daktarė. Profesorius Susonis nori pratesti. Sakyt, raupų, ne tiksliai buvo užduotas klausimas, ne nuo 64 metų. Jeigu raupų vakcina aprašyta Edvardo Jennerio 1796, tai Josefo Franko, dirbusio Vilniaus universitete iniciatyva, apie 1880 metus Vilniuje buvo pradėta dėstyti raupų skiepijimo kursas. Raupų skiepijimas Lietuvoje labai plačiai paplyto nuo 19 amžiaus pradžios ir tai netikslu sakyti, kad tik tai 14 metų, beveik 200 metų žmonijai reikėjo atkakliai dirbti, kad pasaulyje neliktų raupų. Ačiū. Gal prateskim klausimus panašia tema. Klausytojas klausė, jeigu skiepas galioja 10-15 metų, kodėl dabartiniai suaugę žmonės nebesirga lygomis, nuo kurių skiepyti buvo vaikystė ir nepersirgo? Realiai juk imuniteto nebeturi. Gal imunologijos specialistas profesorius Mauricis? Klausimas gana toks tiesmukiškas. Iš kurgi žino žmogus, paklausęs, kad imuniteto jis nebeturi. Na, žmogaus organizmas turi nesuskaičiuojama arba sunkiai suskaičiuojama, bet sunkiai įsivaizduojama skaičių limfocitų, tai yra apie 2 trilijonai ląstelių, kurios dirba nuolatos prieš agentus, kurie nori sukelt blogą ženklą. Tai yra tam tikra susirgyma, lyga arba mirtį. Tai ir tai priklauso kova ir prieš infekcinės lygas, prieš bakterijas, virusus, grybus. Tai imunitetas yra dar tuo svarbus, kad jis turi atminties ląsteles, kurios atsimena visą gyvenimą buvusi susidūrimą su priešu. Šiuo atveju, sakykime, tam tikru virusu arba bakterija. Todėl sakyti, kad imuniteto nebeturi, yra tiesiog neteisinga, o tą patvirtinti, kad jis tikrai nebeturi, reikėtų atlikti tyrimus. Ir vargu ar tai būtų teigiamas rezultatas, kad jis neturi. Tai gali būti antikūnai susidarę, arba jų nebebūt, bet tačiau bus atminties ląstelės, kurios turi receptorius tam tikram priešui, bakterijai arba virusui ir nedideliam kiekiui patekus į organizmą, jis staigiai sureaguoja. Tai yra principas ligos ir taip pat vakcinacijos principas. Tačiau, aišku, gali atsitikti taip, kad ir ne 100% vakcina apsaugo. Tai yra, galbūt reikia pasižiūrėti iš kitos gynybos pusės. Vakcina yra tam, kad sukelti imunitetą, bet galbūt tie žmonės arba keletas žmonių, keli šimtai, žiūrint iš kokios populiacijos, neturi
tvirto imuniteto arba visiškai yra genetinis defektas. Kitas dalykas - vakciną tikrinti su laboratoriniais gyvūnais, tai yra galima tai pasiekti, sakykime, 100% patikrinimą, todėl kad laboratoriniai gyvūnai, ypač pelytės, yra taip vadinamos linijinės ir jų genetika yra vienoda. Tai atsakymą galima gauti teigiamą arba neigiamą. Žmonių populiacija yra gana įvairi, taip pat prieš tai kalbėjo, minėjo, kad gali atkeliauti, atvykti žmonės tiesiog dėl migracijos, dėl svečiavimosi ir taip toliau. Iš kitos pusės, jeigu ir sienos būtų uždarytos ir užtvertos viela, tai neapsaugotų nuo ligų, nes bakterijų ir virusų cirkuliacija gamtoje yra visais laikais ir buvo ir bus. Galbūt jie keičiasi, užtat ir vakcinos turi būti tobulinamos tam, kad plačiau apsaugoti nuo tam tikrų baisių ligų, nes jas perneša ir iš kitur gali atnešti mutuotus virusus, migruojantis paukščiai, gyvūnai ir taip toliau. Žodžiu, izoliacija nėra galima ir tiesiog yra toks posakis, kad nori taikos, ruoškis karui. Tai viena iš teigiamų, kaip sako, teigiamų ginklų yra vakcina. Profesorius atsakė ir į kitą klausimą, kuris buvo užduotas, ar vakcina tikrai apsaugo 100%. Taip, ir tuo pačiu klausė, kad 2012 metais kokliušo statistika rodo, kad didžioji dalis sirgusių buvo skiepyti. Kaip pakomentuotų daktarė Drevinskienė gal dar tą klausimą? Aš pažiūrėjau sergamumą kokliušu 2012 metais atskirose amžiaus grupėse ir suskaičiavau, kad iš 154 asmenų persirgusių tais metais kokliušu, 28 buvo 15-17 metų vaikai. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jie paskutinę kokliušo vakciną gavo, būdami 1,5 metų amžiuje, reiškia maždaug prieš 15-12 metų. Atsakant į šitą klausimą, reikia žinoti skirtumus vakcinų, kuriuose yra gyvi virusai, ir bakterinių arba antitoksinių vakcinų imunogeniškumą. Ir yra nustatyta, kad bakterinės vakcinos sukelia imuninį atsaką, gerą, pakankamą, tačiau jis išlieka šiek tiek trumpesnį laiką, vidutiniškai iki 10 metų, ir po to kelia riziką susirgti tom ligom, nuo kurių jie kažkada tai seniai buvo paskiepyti. Ir visas pasaulis, didžioji civilizuoto pasaulio dalis, plečia vakcinacijos kalendorių, papildo skiepais, siekdami, kad kuo daugiau vakcinų dozių gautų ir vyresnio amžiaus vaikai. Mūsų vaikai šiuo metu skiepiami paskutinį kartą prieš mokyklą, 6 metų amžiui, pagal paskutinę imunoprofilaktikos programą numatyta, kad vakcina bus įvesta 15-16 metais 15 metų paaugliams, atsiprašau, ir aš tikiuosi, kad sergamumas kokliušu turėtų ryškiai sumažėti. Problema yra tame, kad netyrėmi suaugę žmonės, kiek jie serga kokliušu. Ir šiuo metu pagrindinis infekcijos šaltinis visuomenėje, tai yra vyresnio amžiaus žmonių kokliušas, kuris labai grėsmingas yra būtent mažo amžiaus vaikams, kurių tėvai atsisakė skiepyti ir kuriuos slauganti močiutė, prižiūrinti, auginanti močiutė, turi pilną galimybę susirgti ir užkrėsti. Arba senai skiepyta būsimoji mama, nešiodama pagimdžiusi vaikelį, persirgusi prieš gimdymą kokliušu, gali užkrėsti savo naujagimį, kas irgi yra buvę Lietuvoje. Taip, kad protrūkiai kokliušo vakcinacijoje, ilgi intervalai tarp kokliušo vakcinos įvedimo ir yra rizikos faktoriai sergamumo kokliušų padidėjimo. Sakyčiau taip. Ačiū, daktarė. Toliau profesorius Usonis.
Vakcina, vakcina nelygų, taip kaip lyga, lygai nelygų. Ir įskiepijus kai kurias vakcinas, imunitetas sudaromas beveik visam gyvenimui. Pavyzdžiui, dvi dozės tymų, dvi dozės A hepatito vakcinos, pavyzdžiui, B hepatito vakcinos skiepijimas. Jeigu ne visam gyvenimui, tai bent keliems dešimtmečiams. Tuo tarpu kokliušas iš tiesų imuniteto trukmė yra trumpesnė. Ir iš tiesų tiek pasaulinės literatūros duomenimis, tiek mūsų duomenimis suaugusiai tampa infekcijos šaltiniu kūdikiams. Šiuo metu mūsų klinikoje yra gydomas mėnesio amžiaus kūdikis. Kūdikis per mažas, per jaunas, kad būtų paskiepytas. Bet kūdikio aplinkoje yra kosinčių žmonių ir tokiam kūdikiu yra patvirtinta kokliušo diagnozė. Taip kaip prieš keletą metų mūsų klinikoje mirė kūdikis nuo kokliušo, neskiepytas kūdikis. Ir vėlgi infekcijos šaltinis buvo suaugusiai kosintis asmenis. Kitaip sakant, į kiekvieną lygą, kiekvienos lygos profilaktikai mes turim žiūrėti atskirai, įsigilindami į tos konkrečios lygos ypatumus. Na, o kalbant apie kokliušą, tikrai su didelė viltimi žiūrim, kad mes pasieksim Europos šalių pavyzdžių, kad bus pradėti skiepyti paaugliai, o galbūt ir kiti visuomenės nariai norės pasiskiepyti tam, kad galėtų apsaugoti savo būsimus kūdikius, būsimus naujagimius. Ačiū. Prašau. Pratesant, ką profesorius sakė, tai dėl kokliušo ir dėl kitų infekcijų, tai yra skiepimų kalendorius. Skiepimų kalendorijoje yra parašyta, kad tam tikro amžiaus vaikai gauna tokią ar kitokią dozę vakcinos. Jeigu pagal epidemiologinius parodymus ar atsiranda sergamumas kitoje amžiaus grupėje, tas skiepimų kalendorius yra koreguojamas ir įvedama papildoma dozė reikalinga apsaugoti vaikus. Todėl, kaip jūs sakot, kad kažkoks tai procentas ten 15-16 metų buvo nustatyta, kad jie skiepti, reiškia, yra vienas iš signalų, ar nereikia peržiūrėti kalendorių ir ar nereikia, kol vaikai dar yra kolektyvuose, turi didelį kontaktą, papildomos dozės vakcinas. Epidemiologams labai svarbu tai atsakyti. Epidemiologija iš tiesų yra specifinė medicinos sritis, kuri nagrinėja labai sunkius klausimus susijusius su infekciniu lygu, statistinio plitimo dydžiais, kada skelbti karantiną, kada skelbti epidemiją, kada skelbti pandemiją, o su tuo, kada skelbti visą priemonių paketą, kuris reikalingas, kur ne tik eina skiepėjimai, bet taip pat eina visos kitos priemonės, kurios susijusios būtent su epidemijos užkardimo. Štai kodėl epidemijos ne tik pediatrų, ne tik imunologų, bet epidemiologų, kur visiškai kitokio pobūdžio. Kriterijai taip pat reikalingi, kad kartu sumažinti didžiulės grėsmės ir iš tiesų skiepijimų kalendoriai ne tik imunizacijos kontekste, bet ir visų kitų visuomeniai būtinų priemonių taikymo kontekste turi būti labai akivaizdžiai svarstomi epidemiologinių požiūrių. Štai kodėl mes kalbame apie kolektyvų apsaugą, apie buvimą kolektyvuose ir ką daryti, kad kolektyvinė apsauga būtų epidemiologiškai pagrįsta. Ir štai kodėl mes kalbame apie įsakymus, kada reikia iš tiesų epidemiologinių priemonių imtis, ne tik pavienių imunizacijos priemonių, bet epidemiologinių, kad užkirs kelią infekcijų plėtrą. Ministrė, jūs iš dalies jau užbėgot ir atsakėt ir į sekantį klausimą, kur daug čia rašo paklausėję, bet jeigu trumpai išnekant, ar būtina aklai laikytis kalendoriaus, kad skiepas būtų prasmingas? Ir konkrečiai rašo, kiek laiko praėjo, nuo kokios skiepos skiepijosi ir panašiai. Tai aš manau, kad bendraja prasme galbūt jau ir yra atsakyta, ar nori dar kas papildyti. Gal pereikim tada irgi susijęs klausimas. Švedijoje berods įvykęs tymų protrūkis darželėje, kai nepaskiepytas vaikas užkrėtė 50 vaikų. Ar užsikrėtę vaikai buvo neskiepyti, nes apie jų imunizaciją niekas nekalba? Daktarė Razmuvienė. Taip, norim kalbėti apie Švedijos atvejį, labai norėčiau dar paminėti Lietuvos
situaciją. Kadangi mūsų centras, užkrečimų lygoje centras, renka statistinius duomenis apie sergamumą, tai kalbant apie grįžtant prie kokliušo, tai pastaraisiais 11 metų suskaičiavome, kad liko neskiepytų vaikų beveik 20 tūkstančių nuo kokliušo, difterijos, stabligės, poliomielito ir hemofilus B infekcijos. Aišku, tie vaikai, kurie buvo nepaskiepti 2002 metais, jie žinoma dabar jau yra užaugę, tačiau jie vėlgi 6 metų, kurie turėjo gauti skiepą, jie vėlgi nebuvo paskiepyti. Ir būtent ta vaikų grupė, kurie nesiskiepijo būdami iki 2 metų, jie ta pati amžiaus, nu ne amžiaus, tie patys skaičiai rodo, kad vėlgi jie nesiskiepijo būdami 6 metų. Ir 2012 metais apie 150 susirgo Lietuvoje kokliušo, 18 vaikų iki 2 metų. Ir būtent iš to 18 vaikų, kodėl pažiūrėjome, todėl, kad jie liko neskiepyti visi, kai jiems valstybė skiria pinigus ir mokslų pagrįsta informacija buvo nustatyta schema, tai ne mes nustatėme, kad vaikelius reikia skiepyti 4 kartus iki 2 metų, jie visi susirgo būdami amžiai iki 2 metų. 13 metais lygiai taip pat sergamumas apie 60 sirgo žmonių, 18 vaikų iki 2 metų, vėlgi visi liko neskiepyti arba nepilnai skiepyti, tai reiškia negavo tų privalomųjų 4 dozių. Dabar Švedijos atvejais, jis aišku nėra mums jau taip labai smulkiai pateiktas, tiesiog tai gali būti kaip pavyzdys, kad vis dėlto tas vaikas, tas asmuo, kuris begyventų, jeigu jis yra neskiepytas, jis gali bet kokią, ar tai bakterinę, ar tai virusinę infekciją, įnešti į kolektyvą. Aišku, tas kolektyvas, jis neturėjo apsauginio to visuomeninio imuniteto, sakykime, aišku, jų buvo neskiepytų ir įvyko tas, kas įvyko, protrūkis. Tuo labiau, kad tymų protrūkiai registruojami ir šiais metais Europoje, registruotos dvi mirtis vaikų, paauglių, 16-19 metų. Olandijoje ir Vokietijoje taip pat vaikai buvo neskiepyti, komplikacijos ir registruoti mirties atvejai nuo tymų. Tai yra infekcija valdoma skiepais, tai yra 21 amžiaus, nuo Jennerio laikų praėjo daug, beveik 300 metų, tačiau vis dėlto atsiranda skeptikų, kurie labai atlaidžiai vangiai žiūri infekcijas, kurios tikrai yra valdomos skiepais ir leidžia savo atsakomybės priimti tokius sprendimus. Ačiū, daktarė. Dabar aš norėčiau gal pereiti prie įvairūs yra klausimai apie būtent darželius, apie tą kolektyvinę apsaugą, apie valstybės įsipareigojimą saugot. Tame tarpe, sakysim, klausia, kodėl skiepai reikalami iš vaikų, o ne darbuotojų, kada skiepai yra neprivalomi, kaip galėčiau pasinaudoti teisę neskiepyti vaikų ir panašiai. Tai gal, ministrė, prašau. Iš ties klausimas, kaip galėčiau pasinaudoti teisę neskiepyti vaikų. Tai bent gera teisė. Mano būtų klausimas, tėveliu, kaip galit pasinaudoti teisę neauginti, neprižiūrėti, nemaitinti vaiko, bausti vaiką, palikti vaiką likimo valiai ir prisidėti prie to, kad vaikas numirtų. Tai čia tokią teisę norėt pasinaudoti. Būtent tokia. Jeigu jau kalbėti konstituciškai, jeigu kalbėti vaiko teisių požiūriu, tai tokios teisės neturi nei vienas tėvelis. Todėl, kad Lietuvos konstitucijos eiliai straipsnių įtvirtinta vaikų apsauga nuo to, ko jiems negali užkirsti teisės joks tėvelis. Vaiko teisė į gyvybę. Vaiko teisė į gyvybę ginama įstatymu ir vaikas turi teisę į aukščiausią įmanomą moksliškai pagristą sveikatos apsaugą ir joks tėvelis negali atimti iš vaiko šitos teisės. Mes parengsim išsamų teisinių argumentų rinkinį, konstitucinių, žmogaus teisių, vaikų teisių konvencijos, Lietuvos tarptautinių įsipareigojimų ir norim perduoti žinę tėveliams. Jūs negalit pažeisti nei konstitucijos, nei vaikų teisių į aukščiausią, moksliškai įmanomą į jų sveikatos apsaugą. Nes ne tėvelis nusprendžia apie vaiko sveikatos
būklę arba padėtį, nebent jis yra medikas. Tai jeigu jis medikas, jis turi kompetentingai savo atsakyti klausimą, ar jis neklaidina pats savęs priimdamas neteisingą sprendimą dėl vaiko neskiepijimo. Nėra tokių dalykų. Galiu dar daugiau pasakyti. Visiškai akivaizdu, kad kai mes kalbam apie visuomeniai pavojingas būklės, apie infekcijas, pavojingas infekcijas, infekcijas galinčias sukelti dramatiškus pokyčius tautoj, atminkim, kad mes turime taip vadinamą konstitucinį visuomenės gėrių paketą, pabrėžiu, konstitucinį. Konstitucijai labai aiškiai pasakyta, bendra tautos gerovė ir individo teisė nėra aukštesnė už tautos teisę išlikti, gyventi ir būti sveikai. Individas negali priešpastatyti savo suvokimo aukščiau bendros tautos gerovės. Individo teisė ir bendro tautos gerovė yra subalansuotos teisės. Jos yra pusiausvyroje. Todėl skiepijimai yra kaip tik nukreipti padidinti ir vaiko teisę, ir individo teisę, ir visuomenės teisę turėti tautos gerovę. Štai kodėl, kaip sakyti, Lietuvoje skiepų kalendorius ir skiepijimai iš tiesų yra privalomai nustatomi pagal kalendorinius kriterijus, pagal mokslinius kriterijus, amžiaus kriterijus, nuo kada, koks skiepas, kiek kartų, kaip turi būti pravedamas, ką turim daryti, nes mes čia kažkokiam tai iš tiesų nugrimstami kažkokius keistus anarchijos, kaip sakyti, samprotavimus, kad žinot, aš turiu teisę pasinaudoti neskiepyti vaikų, jūs neturit teisės užkirst vaikui teisę į gyvybę, šito nieks neturi. Ir kai miršta vaikai nuo baisių infekcijų, kada raudam visi, tai tada mano klausimas, ar galima kelti atsakomybę tiems tėvams, kurie atėmė iš vaiko teisę gyventi? Tai čia yra pamatuoti dalykai, apie ką turim diskutuoti. Ir štai kodėl, kada klausimas, ar kos reikalavimai iš vaikų, kodėl skiepijantis reikalavimai iš vaikų, ne iš darbuotojų. Ir iš darbuotojų reikalavimai skiepytis. Būtinai. Aš galiu pateikti pavyzdį, kai vienas gydytojas parašė mums laišką, kad žinote, jie nepriėmė Didžiojoje Britanijoje į ligoninę, kol jis nepraėjo hepatito B skiepijimosi kurso ir kol nepakilo jo krauji antikūnių titrai, neįleido dirbti į ligoninę. Tai kaip čia dabar yra Lietuvoje? Mes aiškiai turim suprasti, kad taip, mokytojai, darželių prižiūrėtojai, visi tie, kurie dirba, kaip sakyti, darbuose, kur infekciją galima platinti, jie privalo būti pasiskiepiję, to reikalauja profesinės sąlygos, to reikalauja visi įstatymai to reikalauja, nes neabejotinai, kad vaiko sauga įpareigoja mus stebėti, kad vaiko prižiūrinti žmonės neperneštų infekcijos, tai negi mes nesuprantam, kad tuberkuliozės sergantis žmogus, ką jisai gali prižiūrėti vaikų darželį, ką jūs, tai akivaizdu, kad darbuotojai turi būti taip pat skiepijami, prižiūrimi, stebimas jų stebimą būklę. Ir žinoma, čia eina klausimas apie porą klausimų susijusių dėl to, kad jeigu vaikai serga hemofilija ar prieš organų transplantaciją, kaip jeigu jie negali skiepytis ambulatoriniam sąlygom, tai suprantama, tada jie skiepėjami stacionarę. Ir šiuo atveju apmokama iš privalomo sveikatos draudimo fondo, vaikų šiam šiuo atveju apmokama 100% ir kaip sakyt, čia yra pagrįsta, kadangi čia yra būtinoji pagalba, kuri finansuojama valstybės. Ir suprantama, yra ir klausimas, dėl kodėl neturėtų būti ištyriama vaikučių kūdikio imuninė sistema, kad būtų galima išvengti alergijų dėl skiepų ar panašiai. Aš manau, čia imunologai turi pasakyti, manyčiau, kad kaip sakyti, čia reikėtų imunologų atsakymo. Aš nemanau, kad iš tiesų mes galime imuninės sistemos tyrimus daryti. Genetiniai tyrimai yra atliekami, tačiau imuninės sistemos tyrimai, jie yra labai platus, labai įvairūs, labai sudėtingi, jie visą laiką kintantis ir šiuo atveju turbūt nėra būtinybės to tą daryti. Bet gal profesorius Mauricas čia pasakyti? Na, tik dvi tarpė lieka.
nes manau, kad tai yra labai brangu ir nėra nusistovėjusių standartų, kokios antikūnus, kokius reikia stebėti imunizacijos eigoj, kokius reikia stebėti senatvėj ir kokias ląsteles reikia stebėti, tirti na, imunizacijos eigoj ir imuniteto vystymo eigoj. Aišku, tai būtų svajonė, kad taip atsitiktų. Aš manau, kad na, per kokį 50 metų gal ir bus paruošta tam tikra standartas, kaip sekti imunitetą. Ir tada atkristų daug klausimų, kaip, pavyzdžiui, kad senatvė išnykimas, imuniteto išnykimas, imuniteto nebuvimas tam tikrų vaikų tarpę, tam tikri vaikai neturi galbūt įsivysčiusių imunitetų ir čia reikėtų turbūt atsižvelgti į tai ir koreguoti galbūt skiepų kalendorių. Bet tai kol kas nėra daroma. Daktaras Bakasienas. Aš tau ir norėčiau pasakyti, kad pagal darbų saugos įstatymą darbdavys privalo užtikrinti saugią darbo aplinką. Tai yra ten ir nurodyta, kad nuo tam tikrų susirgimų asmenys turi būti paskiepyti ir tai privalo užtikrinti darbdavys. Tačiau visuomenė yra pasyvi pas mus ir nereikalauja iš darbdavio, kad jis atliktų savo pareigas. O kas liečia tėvelius, tai norėčiau tėveliam priminti, kad apart teisių reikia nepamiršti savo pareigos. O pareiga tarptautinėse konvencijose yra paprašyta labai paprastai. Tai tėveliai turi užtikrinti, kad vaikas būtų išnešiotas saugiai, kad vaikas būtų pagimdytas saugioje aplinkoje, kad vaikui būtų sudarytos sąlygos saugiai užaugti ir tapti pilnaverčių piliečių. Todėl viena iš to pareigų yra būtent apsaugoti ir nuo susirgimų. O skiepai yra pagrindinė priemonė, prieinamiausia priemonė, ką tai galima padaryti. Tai vat kaip tik noriu perskaityti vienos klausytojos mamos Rimos tokį laiškutį, kad atsiradus pranešimui apie nemokamą pneumokokinę vakciną, nuvykome pas savo šeimos gydytoją pasiskiepyti. Prieš tai abu darželinukai vaikai dažnai sirgdavo. Pūliuojančios anginos, ausų uždegimai, nuolat vartojo antibiotikai. Pasiskiepėjom praeitais metais birželio mėnesį. Rudenį didysis pradėjo lankyti baseiną ir taip toliau, ir nei karto nebesirgdavo. Prasidėjo sloga, praeidavo savaime. Taigi manau, kad labai malonu ir tikrai daug yra, kas dėkoja ministrė už tai, kad vis tik tai buvo praplėstas vakcinacijos kalendorius. Ir kartu yra labai konkretus klausimas, sakysim, kaip turėtų būti vartojama pneumokokinė vakcina kūdikiams iki vienų metų, dvi ar trys dozės pirminiai vakcinacijai. Pagal naują skiepijų kalendorių numatyta dvi dozės, o pagal vaistinio preparato charakteristikų santrauką nurodyta trys dozės. Aš iš karto užbėgdamas į priekį gerbiamiems online diskusijos dalyviams noriu pasakyti, kad na, jeigu nespėsim iki galo į visus tokius konkrečius klausimus atsakyti, tai tikrai rasit atsakymą vėliau mūsų interneto svetainėje ir ačiū už konkrečius klausimus. Kas iš to klausimo gali atsakyti? Profesorius Usonis, prašau. Na, iš tiesų, pneumokokinė vakcina pirmaisiais gyvenimo metais yra, gali būti skiepijama arba du, arba tris kartus ir trečia dozė arba ketvirta dozė antraisiais gyvenimo metais. Yra atlikti dideli tyrimai įvairiuose šalyse ir tie tyrimai parodė, kad iš esmės nėra labai didelio skirtumo, ar pirmaisiais gyvenimo metais buvo įskiepytos dvi dozės, ar įskiepytos trys. Jeigu antraisiais gyvenimo metais sustiprinančiai vakcinos dozė yra skiepijama šiek tiek anksčiau, taip kaip tas yra numatyta Lietuvos skiepų kalendorijoje, kai dvi dozės arba pirminės imuniteto sudarimas yra įskiepijamos 2-4 mėnesių kūdikiams, o trečioji sustiprinanti 13-15 mėnesių kūdikiams. Kaip minėjau, tie tyrimai yra atlikti. Praktika įvairių šalių patirtis rodo, kad tai yra veiksminga, tai yra saugu. Ir abiejų vakcinų, kurios yra įregistruotos Lietuvoje, vaistiniai aprašai numato galimybę skiepyti tiek 3+1, tiek 2+1 schemomis. Aš norėčiau dabar užduoti klausimą arba Sigitai Sučilieniai ar Virginijai Padžiuvieniai ar abiems.
yra konkretus klausimai, sakysim, o kodėl vakcinos yra daugiavalentės, arba kodėl kombinuotos, ar negali būti jos atskiros. Ką tokiems tėveliams atsakytumėt? Kombinuotos vakcinos tai yra, kai vienoje infekcijoje, injekcijoje yra keletas antigenų, kurie apsaugo nuo skirtingų ligų. Pavyzdžiui, DTP vakcina, kurie apsaugo nuo difterijos, kokliušo ir stabligės. Ir tokia vakcina yra kuriama faktiškai patogumui, atsižvelgiant į vaikų baimę adatų dūriui ir skausmui. O kitas dalykas, kad pagal skiepijimo kalendorių vaikam per pirmus 2 metus yra numatyta skiepyti nuo 10 ligų ir netgi kelių skiepų, tame tarpe ir šitos vakcinos yra netgi turbūt 4 dozės. Taip kad jeigu skiepyti nuo kiekvienos lygos atskirai ir po kiekvieno skiepo turi praeiti tam tikras laikas, tai tiesiog labai komplikuojasi visas tas skiepimas. Kitas dalykas, aišku, yra supaprastinamas skiepimas kaip procedūros, reiškia, suteikimas. Kitaip sakant, sumažinama kartų, kiek kartų vaikutis bus pravirkdytas atėjęs galbūt pas gydytoją, ar ne? Prašau, daktaras Balsys norėjo. Aš tik pridėsiu savo kai kur ir asmeninį pavyzdį, nes yra dar vienas klausimas apie MMR vakciną, kas tai yra. Ir irgi vėl klausė, ar tai nėra gyvsidabrio ir aliuminio joje. Tai noriu pasakyti, kad MMR vakcina tai yra vakcina nuo tymų kiaulytės raudonukės. Yra registruotos 4 vakcinos, 2 nacionaliniu būdu nuo seno, 2 jau centriniu europiniu būdu. Nei vienoje iš jų nėra gyvsidabrio ir aliuminio, o 2 iš jų dar yra ir skiepas įdėtas nuo vėjaraupių. Tai yra susilpnintos suspensijos virusų kultūrų susilpnintų. O asmenės pavyzdys yra tas, kad nebuvo paskiepytas nuo šitų ligų. Tai šitų minėtų 4 dar ir vėjaraupių susirgau 3. Ir susirgau vėlyvoj paauglystė ir sirgau gana sunkiai po kelias savaitės kiekvieną, būdamas jau vyresniuose mokyklos klasėse. Ir niekam šito nelinkėčiau tikrai. Daktaras Bakasienas. Aš dar norėčiau sugrįžti prie pačios programos, kaip tokios strategijos ir politikos ir pasaulio sveikatos organizacija, kodėl skatino būtent vakcinų gamybą, kad būtų iš karto paskiepijama nuo keleto ligų. Vienas dalykas tai yra saugios injekcijos politika, reiškia vienu įdūrimu, viena intervencija yra suleidžiama nuo kelių ligų. Antras momentas, apie ką kalbėjom ir patys tėvai, tai yra ne visi tėvai yra pareigingi ir jie laiku atveda ir, sakysim, turi laiko ar neturi per mažai vaikam dėmesio. Tai buvo nuspręsta, kad kiekvieno apsilankymo metu, kada patenka į asmens sveikatos priežiūros įstaigą, kad būtų suleidžiamas tam tikras skaičius vakcinų, kad vaikas būtų apsaugotas nuo susirgimų. Atsižvelgiant į visus šituos momentus, buvo kuriamos tos vakcinos ir dėl to jų atsirado galimybė, reiškia, naudoti polivalentines vakcinas. Iš dalies mes gal jau ir atsakom į klausimus, kur klausia, sakysim, kiaulytė nėra tokia baisi lyga palyginus su šios skiepo komplikacijų sąrašu. Tad kam reikalingas šis skiepas? Arba kam skiepyti mergaitės nuo raudonukės, jei atėjus neštumo laikotarpiui vakcina nebeveiks? Kam berniukams raudonukės vakcina? Kiek žinau, moksliniais tyrimais yra nustatyta, kad visų pirma vakcinos negarantuoja net ir 50% apsaugos, tad kam skiepytis? O įdomus čia mokslinius tyrimus kažkur rado. Na ir taip toliau. Gal norėtumėt kas papildyti dar? Prašau, profesorius. Sonis. Na, aš nesutikčiau, kad kiaulytė yra lengva lyga.
kol nebuvo skiepijama prieš parotitinį infekciją, kaip mes ją vadintume, kiaulytė buvo vienas iš pagrindinių, vienas iš dažniausių virusinių meningitų sukėlėjų, virusinių encefalitų sukėlėjų, berniukams kiaušidžių uždegimo sukėlėjų, įskaitant nevaisingumo priežastis ir panašiai ir panašiai. Kalbant apie raudonukę, be abejo, didžiausia raudonukės grėsmė yra neštumas ir yra visiškai neteisinga sakyti, kad jeigu mergaitės yra paskiepytos dviemis dozėmis vakcinos, kad tas skiepas neveikia užaugus mergaitėj iki gestacinio amžiaus, iki to amžiaus, kai moteris gimdys vaikus. Švedų labai įdomus tyrimas rodo, kad ir berniukų skiepijimas prieš raudonukę turi didžiulės įtakos įgimtos raudonukės kontroliai. Todėl, kad tol, kol nebuvo pradėti skiepyti ne tik tai mergaitės, bet ir berniukai, sergamumas įgimta raudonukės sindromu, tai yra tikrai labai baisi patologija. Jisai sumažėjo, bet nesumažėjo, neišnyko visiškai, kai buvo skiepijamos tos vadinamos rizikos grupės, kai prie jų buvo pridėtas ir berniukų skiepijimas, įgimtos raudonukės sindromas praktiškai išnyko. O jeigu galėčiau labai trumpą repliką prieš tai išdiskutuotų klausimų dėl kombinuotų vakcinų, žmonės labai dažnai painioja ligų, nuo kurių apsaugo vakcina skaičių, ir antigenų esančių vakcinos sudėtyje skaičių. Pavyzdžiui, difterijos kokliušo stabo vakcina. Difterijos yra vienas baltymas, vienas antigenas, stabligės vienas baltymas, vienas antigenas, bet visos ląstelės kokliušo vakcina, kuri buvo skiepyta Lietuvoje iki 2007 metų, šitas komponentas turi daugiau nei 3000 baltymų savo sudėtyje. Visi jie veikia imuninę sistemą. Pakeitus visos ląstelės vakcina, naujos technologijos nelastelinė vakcina, iš kelių tūkstančių lieka tik tai nuo 1 iki 5 antigenų. Kitaip sakant, modernios vakcinos, jos ne tik apsaugo nuo ligų, bet jos žymiai sumažina tą vadinamą antigenų krūvį skiepijamojo imuniniai sistemai. Todėl tai leidžia dar labiau išplėsti kombinuotų vakcinų sudėtis, apsaugant nuo didesnių ligų skaičiaus, tačiau tuo pat metu mažinant tą išorės antigenų poveikį vaiko imuniniai sistemai. Ačiū, profesorė. Norėčiau daktarai Zubkauskieniai dabar peradresuot klausimą. Du yra susiję su tuberkuliozė. Jei naujagimis nebuvo paskiepytas BCG vakcina, bet kreipėsi dėl pavėluoto skiepinimo. Ar reikia atlikti BCG skiepo pavėluotai? Kokia tvarka ir kokie teisės aktai tai reglamentuoja ir kas turėtų organizuoti ir atlikti skiepijimą? Na ir panašiai klausimas buvo kitas. Kokių veiksmų imtis įtarus, kad asocialioje šeimoje vaikai serga tuberkuliozė? Ką pasakytume, daktarė? Dėl tuberkuliozės. Dabar dėl to, kad jeigu kūdikis nebuvo paskiepytas naujagimis, naujagimystės laikotarpiu nuo tuberkuliozės BCG vakcina, tai iki 2-3 mėnesių amžiaus mes galėtumėm jį paskiepyti BCG vakcina, neatlikę mantų mėginio, o vėliau reikėtų atlikti mantų mėginį. Dabar turėtų būti, tam tikri dalykai atlikti. Dėl mantų mėginio, tai šiuo metu yra sutrikęs tuberkulino tiekimas ir tikriausiai institutas, kuris mums gamino tuberkuliną, bus atnaujins veiklą tik 2015 metais. Matomai bus ieškoma kitų išeičių, kad gautumėm tuberkuliną, o visus naujagimius, kurie pargrįžta namo nepaskiepyti ir tėvai atsisakė tarki. Dažniausiai tai būna atsisakė tėvai. Šiaip visus paskiepija gimdymo namuose Lietuvoj. Gali tai būti migrantai, kurie buvo nepaskiepyti ir parvažiuoja čia iš Jungtinės karalystės arba iš Airijos, iš kažkur dėl tam tikrų dalykų nepaskiepyti. Tiesiog jie matyt laiku nenuėjo, nes Jungtinėje karalystėje dirbama taip. Migrantas, kuris atvykęs iš rytų Europos, juos visus skiepija BCG vakcina, tik ne gimus, ne iš karto. Jie turi sulaukti laiško. Tam laiške bus nurodyta, kada ir kuriems atvykti, kad jie būtų paskiepyti. Tai jeigu jie, tarkim, tą laišką gavę nenuvyko ir nepasiskiepijo, tai jie grįžta į Lietuvą ir nori pasiskiepyti čia. Tuomet turim atlikti mantų mėginį ir juos paskiepyti BCG vakciną. Tokia galimybė visada suteikiama. Nėra taip, kad būtų pasakyta, kad ne, mes jūsų neskiepysim, jūs pavėlavot ar negalėjot atlikti ir taip toliau.
O dabar prie kitos dalies klausimo. Dėl tuberkuliozės, dėl asocialiuose šeimuose, jeigu ten serga tuberkuliozė, tai man norėčiau žinoti, ar tai medikas uždavė tą klausimą, ar pilietiškas kaimynas. Jeigu pilietiškas kaimynas, tai tada yra tokie dalykai. Yra tokia organizacija Vaikų Teisių apsaugos tarnyba. Ir jeigu jūs manot, kad tie žmonės toj šeimoj blogai rūpinasi savo vaiko sveikata, jūs visada galite pranešti Vaiko Teisių apsaugos tarnybai. Vaiko Teisių apsaugos tarnyba visada ras būdą, kaip tai sutvarkyti. Iš karto gaunam pranešimą, iš karto atvyksta į polikliniką pranešimas ir viskas vykdoma pagal ministro įsakymą. Yra ministro įsakymas 2002 metų, kaip mes turim elgtis su tuberkulioze. Ir yra labai paprastas dalykas, kur vienas iš punktų taip ir skelbia, kad mantų mėginį reikia atlikti vaikams, kurie gyvena socialiai nepalankiose šeimose. Ir tą mėginį reikia atlikti kasmet. Ir tada bus ta tuberkuliozė suvaldyta. Tarkim, mūsų poliklinika turėjo labai daug darbo prieš keletą metų. Čia profesorius Usonis žino tą atvejį, nes Santariškių klinikose gulėjo vaikas su tikrai atvira tuberkuliozė, sunkia tuberkuliozė, gerklų tuberkuliozė, plaučių tuberkuliozė, žodžiu, buvo labai sunkios būklės. Tas vaikelis buvo registruotas ne mūsų poliklinikoje, tačiau gyveno mūsų poliklinikos teritorijoje, tiesiai prieš polikliniką kitoje gatvės pusėje. Bendrabučio tipo butai ten yra, kažkada buvęs bendrabutis. Mes krėtėm visą bendrabutį, žiūrėjom, kurie vaikai kokiose sąlygose gyvena, kaip jie gyvena, visiems kontaktiniams buvo atlikti mėginiai mantų, buvo šiek tiek išaiškintų, bet ne atvirų tuberkuliozės formų, o infekuotumo tuberkuliozės bakterijomis ir visi vaikai gavo gydymą ir viskas buvo suvaldyta. Taip kad tiesiog reikia dirbti kolegeliai ir viską galima. Gal jums ar kitiem klinicistam, daktaram, sakysim, irgi klausimas, jeigu skiepai tokie saugus, kodėl tėvams reikia pasirašyti ant lapelio, kad neturi pretenzijų, jei kas nors įvyks? Na ir toliau, kas atsakys už skiepų neigiamo poveikį sveikatai, vėl tas pats, bet dėl to pasirašymo. Tai pasirašymo procedūra yra universali. Universali teisinė procedūra. Kadangi be asmens informatumų, be, kaip sakyti, informuoto sutikimo negalima nieko daryti. Ar chirurgas nori operuoti ligonį, jis turi ligonį išaiškinti ir po to kartu sutarti, kad ligonis sutinka būti operuojamas, jis sutinka operuojamas būti būtent šito chirurgo. Kad bet kokia intervencija reikalauja šitos teisinės, kaip sakyti, procedūros, ar skiepas, ar chirurginė operacija. Nėra čia specialiai skiepui skirta procedūra, tai yra universali teisinė procedūra, kuri galioja visą laiką ir tarybiniais laikais ir dabar, kadangi tai yra galimybė apsisaugoti mums visiems nuo klaidų, apsisaugoti ir nuo to, kad mes nepainformuojam, nepasakom tėvams, nes po to, jeigu pasakytų, jūs man nieko nesakėt, nežinojau ir taip toliau, tai čia yra baudžiamoji atsakomybė. Tai čia yra teisinė norma, kuri būdinga visai sveikatos apsaugai. Norėčiau dabar pereiti, yra klausimų apie hepatito B skiepus. Na, vienas, sakysim, iš jų pats nelogiškiausias sprendimas naujagimių skiepyti nuo hepatito B, kuris plinta lytiniu keliu ir per kraują, visos procedūros atliekamos su pirštinėm ir taip toliau. Arba, sakysim, pamenat galbūt kaip ir viena televizijos laida buvo, kur buvo pavadinta prostitučių skiepais, kad skiepimi vaikai. Gal prašyčiau pradžiai daktaro Bokasieno iš šito klausimą. Ačiū. Aš norėčiau pasakyti vieną dalyką, kad vėlgi epidemiologiniai dalykai yra užkrečiamų lygų valdymas. Ir kai Pasaulio sveikatos organizacija rekomenduoja šalims, kuriuose yra atitinkamo lygio sergamumas hepatitu, įvesti skiepijimus. Skiepijimai gali būti įvesti dviem būdais. Tai gali būti skiepijama atliekant prieš tai laboratorinius tyrimus mamoms
ar jos gali būti nešiotojo sukėlėjo, arba galima saugiai, neatliekant tų tyrimų, kurie brangiai kainuoja, skiepyti visas mamas ir tuo pačiu apsaugoti naujagimius. Kitaip, atliekant tyrimus, reikėtų aktyvios pasyvios imunizacijos, gal čia daugiau specialistai pakalbės apie tai, tai būtent, kad kaip nustačius, kad mama tam praeis tam tikras laikotarpius yra nešiotoje, reikalinga aktyvi pasyvi imunizacija. Todėl tai irgi labai brangiai kainuojantis dalykas ir kartais gali būti ir pavėluotai arba būti per pavėluotas atsakas ir neapsaugoti kūdikio. Todėl tokia politika, tokia strategija pasaulyje yra priimta, jeigu neatliekame tyrimų nėščiųjų, tada skiepijame visas moteris. Tai yra visus naujagimius pirmais gyvenimo metais, ne moteris. O kitaip reikėtų mums atlikti tyrimus visoms moterims, 100%. Dabar, kadangi Lietuva yra šalis, kuri nustatyta daugiau kaip 2% buvo nustatyta, todėl pagal rekomendacijas ir buvo priimtas toksai skiepų kalendorius ir tai ne tik tai mūsų šalyje, bet ir kitose šalyse. Gal norėčiau tada pratesti jums klausimą, toliau yra kaip dėl ŽPV ir erkinio encefalito. Klausia klausytojai, ar planuojama kada įtraukti į skiepų kalendorių? Aš aktyvus buvau labai skiepų daug metų ir dirbau įvairiuose lygmenyse ir aš visą laiką tikėjausi ir tikiu ir dabar, kad jeigu leis šalies finansinės galimybės, vyriausybė Lietuvos priims tokius sprendimus, kad visos, kurios reikalingos vakcinos, bus nuperkamos ir planinė tvarka vaikai bus skiepijami. Ir aš neprarandu šitos vilties ir tikiuosi, kad artimiausiais metais tai bus padaryta, bus skiriama atitinkamas finansavimas. Bet visos šalys neturi tiek išteklių, kad galėtų skiepyti visom vakcinom, todėl tai yra planuojama pagal šalies finansinės galimybės. Ir mūsų šalyje yra planuojama, kad 16 metais bus įvesta nuo ŽPV, o nuo erkinio encefalito kol kas nėra, nors kai kuriuose šalyse, ten Austrijoje ar kitose šalyse yra visiems. Ačiū, daktare. Profesorė Dubakienė, matomai gal nebuvo prisijungęs klausytojas tuo metu, ar nepatenkino jūsų atsakymas. O šiaip noriu pasakyti, kad daug buvo prisijungimų ir kai kam net buvo užlūžus transliacija. Tai galbūt čia buvo toks paklausėjas, tai, bet aš norėčiau vis tiek dar kartelį perskaityti tada. Kaip reikia įrodyti, kad skiepai vaikui sukelia alergijas? Jei po kiekvieno skiepo vaikas mėnesį serga, o gydytojų paaiškinimai – sutapimas. Ar gali skiepyti vaikai daug dažniau turėti alergiją, nei neskiepyti? Tai, kaip minėjau, tikrai turi būti labai aiškus alergijos įrodymai. Ir dar neužmirškime, kad alergija tai yra tokia būsena, ir kai yra pakartotinas alergeno patekimas. Ir iškia, pirma patenka alergenas, per tą laiką pasigamina prieš tą alergiją, pas tą alergeną antikūnai ir tada jau sekantį kartą patekus tam alergenui, antikūnai jungiasi su tuo alergenu ir vyksta alerginė reakcija ir mes turime tą alerginės, reiškia, ligos išraišką. Tai tarkim, dabar vėlgi, kaip minėjau, galim kalbėti tik apie tai, apie kai kurios vakcinų komponentus, bet ir tai mes turime žinoti, kad tas vaikas, kūdikis prieš tai yra gavęs tai. Ir tai įrodyti labai yra nesudėtinga, tai yra alergologiniai tyrimai, tai yra ir odos mėginiai, yra in vitro tyrimai, imunologiniai tyrimai, tai įrodyti, kad yra antikūnai prieš konkretų alergeną, tai yra visiškai nesudėtinga. Dabar tas antras klausimas, man tau truputėlį priminkite, tai kad paskiepijus serga, ar ne? Tai dabar, žinokit, vėlgi reikia, kadangi žmonių supratimas Lietuvos visuomenės apie alergiją labai ir labai miglotas. Ir jiem atrodo taip, kad, va, tarkim, va, tas skiepia ir tas žmogus serga, ar kaip, vis tik, žinot, turėtų kalbėti su jais specialistas, o ne pat žmogus vertinti.
Ir tie vertinimai, sakau, tikrai yra, jie neadekvatus, yra subjektyvus. Ir aš manau, kad eilinis žmogus, kuris nebaigęs medicinos studijų, kaip jis gali žinoti, kad tai yra tikrai, vat, tai yra taip, o ne kitaip. Taip, kad pirmiausia, reiktų kreiptis į mediką ir tada jis tai tikrai turėtų detaliai įsiaiškinti, o įsiaiškinti ir diagnozuoti, tai yra tikrai nėra neįmanomų dalykų. Ačiū dėmesį. Ačiū, čia dar, prašau. Čia jis trumpą komentarą norėčiau, aš turbūt čia vienintelis iš dirbančiųjų apylinkė ir kasdien susiduranti su tokiais vaikais. Dirbu apylinkiai 20 metų, neturėjau nei vieno tokio atvejo, kaip čia paklausė, kad po skiepo serga mėnesį, po kitos skiepo vėl serga mėnesį ir panašiai. Negaliu sieti, mano apylinkiai yra labai daug alergiškų vaikų, bet tarkim, kad tai įtakotų skiepas jų alergijos paūmėjimą, ar ten bronchų astmos paūmėjimą, ar atopinio dermatitos paūmėjimą, aš neturėjau tokio atvejo. Todėl, nu taip sakyti, kad būtent skiepai iššaukia alerginį susirgimą, nu nedrįščiau sakyti, tam reikėtų turbūt labai gilių klinikinių tyrimų. Čia dar klausimas dėl MMR vakcinos. Buvau paskiepyta MMR vakcina, tačiau 10 ar 11 metų susirgau kiaulytę. Ar tai reiškia, kad skiepas nesuveikia ir nesu apsaugota nuo raudonukės ir tymų? Profesorius Usonis, prašau. Priklauso nuo to, kiek dozių vakcinos buvo įskiepyta. Šiandien visiškai akivaizdu, kad gyvų virusinių vakcinų, tai yra tymai, parotitas, raudonukė, vėjaraupiai, šitų vakcinų turi būti įskiepytos 2 dozės. Jeigu tai nebuvo padaryta, imuniteto trukmė apie 10 metų, kas ir sutampa su klausimo pateikta informacija, ir aišku, turbūt didžiausias rūpestis tokiu atveju dėl raudonukės ir tai, ką aš visat rekomenduoju jaunoms moterims, jeigu yra mažiausia abejonė, jeigu nėra dokumentų, nėra įrodymų, kad 2 dozės MMR vakcinos buvo įskiepytos, reikia pakartotinai įskiepyti, tikrai žinant, kad moteris nėra nėščia, reikia pakartotinai įskiepyti tymų parotito raudonukės vakcinos 1 dozę. Tai yra saugu, tai yra veiksminga ir tą reikėtų padaryti. Reikėjau pasiteirauti, kaip bus tokiu atveju, jei skiepijama ne pagal rekomenduojamą kalendorių, bet pagal asmenį grafiką, kuris yra priimtinesnis atsižvelgiant į vaiko ligas. Visų pirma, ką tai reiškia asmeninį, mes labai dažnai sudarom individualius skiepimų planus tiems vaikams, kurie serga. Todėl, kad jie tikrai suserga, va, pavyzdžiui, 4 mėnesių ir tuo metu antros skiepo negalima atlikti pentaksimo vakciną ir reikia kažką daryti. Nu, persirgo ir paskiepijom. Svarbiausia išlaikyti tam tikrus terminus tarp vakcinų, žinant imuninį procesą nuo vienos vakcinos iki kitos 30 dienų tarpas. Ir tai yra, viskas yra parašyta vakcinos anotacijoje. Reikia tiesiog pasiskaityti ir bus viskas suprantama. Jis individualus skiepų planas galimas ir labai dažnai taip daro. Yra vaikų, kurių skiepyti negalima, pavyzdžiui, dėl epilepsijos ar kitų ligų. Kaip tuomet reikia apsaugoti tokius vaikus? Epilepsija kaip susirgymas nėra įrašytas nei vienos vakcinos prieš parodymų lygų sąrašą. Taip, kad sergančius epilepsija, kuri yra kontroliuojama šio laikiniais vaistais, skiepyti galima ir reikia, nes bet kuri infekcinė lyga neskiepytam vaikui tikrai pablogins ir jo neurologinė būklė. Na ir gal pabaigai norėčiau perskaityti tokį klausimą. Ar Lietuvos medikai mokomi apie vakcinas? Ar visi būsimi medikai, ar tik kai kurie? Ar tai kelios paskaitos, ar kažkas daugiau? Ir dar buvo vienas konkretus klausimas iš Šiaulių. Esu iš Šiaulių, dirbu visuomenės sveikatos specialistė. Norėčiau užduoti klausimą. Prašyčiau komentuoti kitų ekspertų. Savaitraštis Šiauliai Plius išspausdino straipsnį balandžio mėnesį. Pridėtas yra straipsnis.
Ar turi teisę būtent taip skiepų naudą, ką būtėse rašo paklausėja, komentuoti gydytojas? Ar gydytojas privalo sakyti už savo žodžius? Kaip visuomenės sveikatos specialistams reikia dirbti po tokio imunoprofilaktikos klausimais parengto gydytojo straipsnio? Na, tokių mes turim ir daugiau paklausimų. Esmė yra ta, kad gydytojas, na, paprasčiausiai vienoje vietoje sako, kad jis nėra prieš skiepus, bet kitoje vietoje remiasi neaišku kokia medžiaga ir panašiai. Ir aiškiai matosi, kad pateikia savo, na, klaidinga nuomonė, apibendrindamas maždaug taip, kad jeigu būčiau žinojęs, tai būčiau savo vaikų neskiepijęs, ar panašiai, ir panašiai. Ir kitas panašus klausimas, sakysim, ko siekia vakcinų priešininkai, jeigu vakcinos iš ties yra gėris? Ar jie nori, kad jų ir kitų vaikai mirtų, ar jie visi tiesiog yra suklaidinti? Kam naudinga klaidinti žmonės, teigiant, kad vakcinos yra nesaugios? O jeigu saugios, tai kodėl atsiranda abejojančių? Na ir taip ir taip toliau ir taip toliau. Tokių klausimų yra daug. Na, iš ties atsakyti į klausimą, kodėl gydytojai, kaip sakyti, pateikia informaciją tokią, kuri yra nepatvirtinta moksliniais tyrimais ir kurios jisai neturėtų skleisti, šis klausimas yra esminis, kertinis. Jeigu mes turime gydytojo diplomą, mes puikiai suprantame, jog mes esam saistomi gydytojo priesaikos. Ne tik teisinių normų, bet gydytojo priesaikos. Gydytojo priesaikoje vienas yra be galo svarbus mūsų visus vienijantis įpareigojimas. Pirmiausia, nepakenk. Primum nil nocere. Tai jeigu tu nori skleisti informaciją, kurios tu nežinai, arba kuriai tu neturi kompetencijos, nes chirurgas, kardiochirurgas tikrai negali tiksliau pasakyti, kas yra abdominalinė arba pilvo chirurgija. Šiandieninė specializacija yra tokia sudėtinga, kad ištisos medicinos sritis reikalauja gilių specifinių žinių. Ir todėl, jeigu aš esu kardiochirurgas, aš nedrįščiau komentuoti neurochirurgijos problemų. Bet aš drįščiau remtis kertiniu principu. Pirmiausia, nepakenk. Tai kiekvienam gydytojui turiu pasiūlyti. Jei nesi tikras mokslinė informacija, ar nebuvai specializacijoje, ar seniai buvai atsivertęs specialiąją literatūrą, ar nebuvai kursuose, net nesitobulinai, arba iš viso esi tolimas nuo tos prisirties, atmink, nepakenk, nes tavo komentaras daug baisiau veikia, ypač klaidingas komentaras daug baisiau veikia, ir tavo tuomet pakenkimas auga geometrinę progresiją, kadangi pirma žmonės mano, kad tu gydytojas ir tu viską išmanai. O čia šiandien mūsų laidoj sėdi įvairių specialybių kolegos, nuo epidemiologų iki imunologų, nuo pediatrų iki alergologų ir iki psichiatrų, kurie visi šiekai turi skirtingas specializacijas ir gali savo srityje kompetentingai atsakyti, tačiau jie neįsiskverbs į vienas kito žinių lauką, manydami, kad jie gali komentuoti. Tai štai kodėl mano kaip ministro prašymas visos sveikatos apsaugos sistemos darbuotojų. Na, atsakykime už savo žodžius ir kompetenciją. Juk labai svarbu pasakyti, ne, šito aš nežinau, yra tam mano kolegos, kurie gali kompetentingai pasakyti, kas yra dabar naujausio ir kokiu mokslinių lygių tai užfiksuota. Ir tai yra norma, priimam nilnosere, pirmiausiai nepakenk. Tai ir kada mes matome, kada, kaip sakyti, kad nėra abejonės, gydytojas neapsaugotas nuo religinių įsitikinimų, interpretacijų, pasaulėžiūrinių ir kitų, nuo įvairių, kaip sakyti, poveikių, literatūros ir taip toliau, ir nuo savo klaidų. Mes visi esame, kaip sakyti, paliečiami ir savo klaidų. Štai kodėl reikalingi konsiliumai, štai kodėl niekas nesako, kad kiekvienas gali pasakyti galutinę diagnozę, netgi
savo srities diagnostikoj reikalingi konsiliumai, pasitarimai, konsultacijos, apibendrinimai, kol gali pasakyti galutinį žodį. Tai kaip gydytojas gali įsiskverti tą sritį, kurios jis neturėtų komentuoti. Tai aišku, aš dar kartą noriu akcentuoti priesaikos kertinius principus, be kurių mes iš tiesų išsiversti niekaip negalim. O tai, kaip sakyti, nepamatuota argumentacija arba dalinė argumentacija, kad jis daug baisiau veikia negu kaip sakyti, atviras melas. Ir tą irgi reikia įvertinti, todėl mes turim būti be galo atsakingi tiek už savo, kaip sakyti, kompetencijos ribas ir už savo interpretacijas, tiek ir už tai, kad mes nesukeltumėm abejonių tuo, ko mus mokė mokyklos suolė. Jeigu tu gavai diplomą, tu būtinai turėjai susidurti su infekcinėmis lygomis, imunitetu, vakcinacijomis, su medicinos istorija pagaliau ir turi, epidemiologija turi suvokti, kad tavo diplomas tave įpareigoja saugoti savo profesijos vertę. Ačiū labai ministrui, ačiū visiems ekspertams dalyvavusiems šitoj online diskusijai, kurią transliavom iš Lietuvos mokslo akademijos, skirtą Europos ir pasaulyje imunizacijos savaitėj. Tuo pačiu tiems, kas mus dar girdi, noriu pasakyti, kad turim ir dar šūsnį klausimų ir dar jų ateina. Aš manau, kad mes įsipareigosim atsakyti juos mūsų interneto svetainiai. Taip pat šios online diskusijos įrašą pačiu artimiausiu metu taip pat patalpinsim į mūsų svetainę. Ir dar kartelį ačiū visiems už dalyvavimą ir tikėsimės, kad panašių renginių turbūt organizuosim ir daugiau.